Labas vakaras, kviečiu žiūrėti INIT televizijos žinias. Švietimo ir mokslo ministerija mokytojų darbo krūvį didins direktorių sąskaitą. Maitinimo įstaigų klientai darosi vis įnoringesni. Kauno rotušės aikštėje nosį kutena ypatingi maisto kvapai. Kauno botanikos sode dera bananai. Į valstybinę maisto ir veterinarijos tarnybą plūsta skundai dėl kavinėse fiksuojamų higienos normų pažeidimų. Inspektoriai pastebi, jo klientai vis įnoringesni. Sulaukiama pranešimų ne tik dėl abejotinos maisto kokybės, bet ir darbuotojo aprangos, nešvarių indų bei netvarkos kavinėse. Verslas lauko kavinėse prieštarauja higienos normoms. Nors teisės aktai nenurodo, kad lauko kavinėse klientui turi būti atnešamas uždengtas patiekalas, o maistas turi išvengti bet kokios taršos, Lietuvos verslininkai dažnai šias taisyklės nekreipia dėmesio. Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba ypatinga dėmesį skiria šiltajam metų periodui. Tuo metu papildomai tikrinama lauko kavinių veikla ir rūpinamasi, jog maitinimo įstaigos atitiktų visus joms keliamus reikalavimus. Dažniausiai patikrinimų metu fiksuojami bendri higienos pažeidimai, maisto produkto atsekamumo, laikymo sąlygų, pagaminto maisto laikymo sąlygų pažeidimai. 2013 metais Valstybinė maisto veterinarijos tarnyba išgavusių skundų pasitvirtino 36%, 2014 metais skaičius šiek tiek mažesnis 30%. Šių metų pirmajame ketvirtyje 154 gautų skundų pasitvirtino 20% galimų pažeidimų atvejų. Nors tai mažesnis skaičius nei praėjusiais metais, tačiau pasigirti tikrai nėra kuo. Anot maisto ir veterinarijos tarnybos, tokių pažeidimų iš viso negali būti, o pasitvirtinus konkrečiam atveju iš verslininko gali iš karto būti atimama licencija. Restoranų kavinių asociacijų nuomonė, šie pažeidimai būdingi tik ypač smulkioms kavinėms ir greito maisto tiekėjams. Iš anksto apie maitinimo įstaigos paslaugų kokybę perspėja reitingavimo sistema, kurią pasinaudojęs vartotojas gali spręsti apie tiekimo maisto kokybę. Geri metai vyksta tas restoranų reitingavimas podeliais, vertinant maisto tvarkymą, higieną pačiame restorane. Ne kokybę, bet tos virtuvės, kas vyksta, sakykime, už scenos jau. Ar laikomasi higienos reikalavimų, geros higienos praktikos taisyklių ir panašiai. Tai va, tai tie podeliai, jos galima viešai maisto veterinarijos tarnybos svetainėje rasti pagal restoranus ir pagal tai galima spręsti. Aukštesnės klasės restoranai patiekalus vartotojai pateikia uždengtus. Egzistuoja visokių aptarnavimo formų, bet jokių užkrato į maistą pakliūti negali. Bet to patiekalas turi būti patiekiamas ir atitinkamos temperatūros, ne mažiau 68 laipsnių. Sostinės gyventojai taip pat įsitikinę, jog maistas turi būti patiekiamas tinkamai. Priešingu atveju privalu kreiptis į maitinimo įstaigos administraciją. Jeigu pamatytum, kad maistas yra patiekiamas nešvariose lėkštėse ar dar kitų pažeidimų, ar skųstumės administraciją ar ne? Skųsčiaus be abejo, nes aš už tai moku pinigus. Gerai, ir ką jiems rekomenduotum, tarkim, kokiu būdu skųstumės? Jiem rekomenduočiau užsidaryti be abejo, o skųsčiaus administracijai tai, kad, ta prasme, negalima taip elgtis su klientais. Aš stengiuosi nevalgyti kavinėse, tik tai gerti kavą. O jeigu, tarkim, pastebėtumėt kartais pažeidimų, kai valgytumėt kavinėje, ką darytumėt? Pasakyčiau padavėjai, kad atkreiptų dėmesį. Kitą kartą, jeigu vėl kartotųsi, tada pasakyčiau, greičiausia kavinės savininkui. Jeigu dar nevykia, tuomet yra kitos instancijos. Nors pažeidimų smulkiajame versle daugiausia, maisto skyriaus vyriausiasis specialistas tikino, jog žmonės neturėtų baimintis pakelės kavinių. Esą nesvarbu lauko kavinė ar pakelės užeiga, jos turi užtikrinti maisto saugą ir kokybę. O pastebėjus nusižengimų, visada galima kreiptis į maisto ir veterinarijos tarnybą. Savivaldos rinkimams partijos išleido per 6 milijonus eurų ir liko skolingos beveik 1 200 000 eurų, skelbia Vyriausioji rinkimų komisija. Daugiausiai rinkimams išleido 4 didžiosios partijos. Darbo partija per 997 tūkstančius eurų, Socialdemokratų partija apie 974 tūkstančius eurų, Liberalų sąjūdis per 912 tūkstančių eurų, o Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai beveik 879 tūkstančius eurų. Daugiausiai partijos skiria reklamos išlaidoms spaudoje. Švietimo ir mokslo ministerija mokytojų darbo krūvį didins direktorių sąskaitą. Ugdymo įstaigų vadovai nebegalės vesti pamokų. Tokie pokyčiai siūlomi jau nuo šio rugsėjo. Jeigu ministerijos siūlymui bus pritarta, mokyklų direktoriai galės dirbti tik administracinį darbą.
Nuo naujų mokslo metų pradžios mokyklų direktoriai nebegalės vesti pamokų. Tokią idėją siūlo Švietimo ir mokslo ministerija. Esą taip ne tik mokyklų vadovai galėtų skirti didesnį dėmesį vadybinėms pareigoms atlikti, bet kitiems mokytojams būtų užtikrintas didesnis pamokų krūvis. Nors egzistuoja abejonės, ar įstaigų direktoriai nepras savo pedagoginių įgūdžių, Švietimo ir mokslo ministrė Audronė Pitrėnė teigia, jog bijoti nėra priežasčių. Mokyklų vadovai, turėdami pamokas ir turėdami labai daug organizacinės veiklos, kviečiami yra į pasitarimus ir išvažiuoja dažnai ir kad neretai tos pamokos ne visos būna pravestos. Tuo atveju, jeigu mokykloje nėra to dalyko specialisto, kuris galėtų vesti tas pamokas, tai tada direktorius galėtų turėti, bet jeigu trūksta mokytojams krūvio, tai vadovai turėtų tas pamokas atiduoti mokytojui. Mokyklų vadovai turi vieną tam tikrą nusiskundimą, patigi dirbau ir žinau, tai yra tam tikras, kad profesinio to įgūdžio kaip mokytojas lyg ir praradimo grėsmė yra. Mokyklų vadovai lankosi pamokose, jie stebi, analizuoja pamokas, vertina pamokas. Tai praktiškai organizuoja visą metodinę veiklą mokyklos. Tai galvoju, kad tikrai mokyklos vadovas per šitą veiklą savo kompetencijos tikrai nemanau, kad praras. Šiuo metu kiekvienas direktorius turi 5 pamokas, įeinančias į 40 valandų savaitinį darbo krūvį. Vadovai, kurie nori papildomos veiklos, gali turėti atskirą darbo sutartį dar 8 darbo valandoms. Dauguma direktorių mano, jog krūvio pasidalinimas duos abipusės naudos. Ne tik padės kitiems mokytėms, bet ir palengvins dabartinę administracinę naštą. Tiesą sakant, tos 5 valandos einančios į krūvį vadybininko, jeigu jų nebeliks, tai turbūt, kad palengvins gyvenimą daugeliui mokyklų vadovų, juolab, kad mažose mokyklose arba mažėjant mokytojų darbo krūviui, mokyklos vadovas, norėdamas gauti atitinkamą darbo užmokestį ir turėdamas tas valandas einančias į krūvį, tenka nuskriausti mokytojus. Tai turbūt, kad būtų ir socialinis teisingumas mokytojų atžvilgių įvykdytas ir mokyklų vadovai užsimtų savo tiesioginę pareigybę. Šios pokyčius inicijavo mokytojų profsąjungos. Tačiau organizacijos pabrėžia, jog ministerijos siūlyme egzistuoja spraga, kurią pasinaudojus galima per papildomas sutartis turėti daugiau krūvio. Baiminamasi, jog švietimo įstaigų vadovai nepritarantis iniciatyvai turės galimybę jos nepaisyti ir nesiimti permainų. Sprendimą mokyklos vadovas gali sudaryti antrą darbo sutartį, tik jau toje pačioje darbo sutartį daryti papildymą, kad jisai dirba liktai antrose pareigybėse. Tai jeigu savivaldybė jam leis, jų darbdavė yra savivaldybė, administracija, jeigu jiems leis šitą daryti, tai nu, tada, kaip pasakyti, mokytojai bus dvigubai apgauti. Na, kaip mes matom, kad savivaldybės neypatingai myli mokytojus, bet labai myli direktorius. Tai ne visos, aišku, negaliu pasakyti, kiek ir ar dauguma ar mažuma, bet vis dėlto aš manau, kad bus tokių gudruolių, kurie prisidurs prie atlyginimo, o tokiu būdu apeidami šitą nutarimą. Švietimo ir mokslo ministerijos teigimu įsigalėjus šiam siūlymui direktorių darbo užmokestis nenukentėtų. Esą nepaisant prarastų 5 pamokų, jie gautų tokį pat atlyginimą, kokį gavo iki dabar. Dėl to teigiama, jog naujovė būtų naudinga tiek mokytojams didinant darbo krūvį, tiek švietimo įstaigų vadovams, kurie galės kokybiškiau atlikti savo administracinės pareigas. Studijas baigę absolventai iš Lietuvos neišvyks. Didžioji dalis jaunųjų specialistų planuoja likti šalyje. Prie protų nutekėjimo stabdymo prisidėjo ir valdžia. Vyriausybė, siekdama sustabdyti emigraciją, kuria naujas darbo vietas reikalaujančias kvalifikuotų specialistų. Lietuvos studentai paneigė mitą, jog universitete studijuojama tik dėl baigimo įrodančio diplomo. Absolventai teigia, kad užsienis neviliojo, darbą rasti nėra sunku nuosekliai dirbant studijų metais. Dažnas studentas galvoja ir apie nuosavo verslo kūrimą, pritaikant universitete įgytas žinias. Šiandien aš įsivaizduoju, kad, kaip sakyt, dauguma žmonių vis tiek jau turi susidarę savo visą karjeros ateities, kaip sakyt, tikslus, kairias būtent. Ir įsivaizduoju, kad vis tiek tikrai bus tokių žmonių, kurie kurs savo verslus, kurie, kaip sakys, pradės savo karjerą nuo nulio, nuo savo paties, kaip sakyt, sukurtų įmonių. Kaip sakyti, ir taip pat įsivaizduoju, kad bus tokių, kurie pasirinks tiek viešojo sektorių, tiek privatų. Lietuva vienareikšmiškai, o ieškosim darbo naujo. Pagal specialybę, gal ne, bet šiaip mąstau ir apie doktorantūrą toliau. Aš abudu savo darbus radau pakankamai lengvai ir manau, kad darbą rasti įmanoma, tik reik norėti dirbti ir nesėdėti. Žinoma, Lietuva tęsti savo specialybę, kurią jau dirbu.
Universitetų bendruomenės tikina, kad jaunų žmonių požiūris keičiasi. Jeigu prieš porą metų absolventai domėdavosi studijų ar karjeros galimybėmis užsienyje, šiemet tokios tendencijos nėra. Daugiausiai sulaukiama klausimų dėl trumpalaikių stažuočių svetur, tačiau migracijos kaip alternatyvos studentai nesvarsto. Džiugina ir kažkiek truputėlį ir stebina, kad jie prisirišę. Jie yra patriotiški, jie pakankamai konservatyvūs, jie patys jau yra pakeliavę po pasaulį ir dažnai mes susilaukiam tokių studentų, kurie tiesiog apsisprendė, palyginę skirtingą šalį sako, žinai, Lietuva yra tikrai pakankamai gera šalis gyventi ir čia yra pakankamai daug galimybių tobulėti ir jie tiesiog nori greičiau trumpam laikui išvažiuoti, pasisemti patirties, kad galėtų savo pamatą, savo karjerai susidėti. Vyriausybės vadovas sako, jog Lietuvai šiuo metu ypač reikalingi kvalifikuoti studijas baigę absolventai. Vyriausybė siekdama stabdyti protų nutekėjimą bendradarbiaudama su užsienio kompanijomis, kuria naujas darbo vietas. Jauniems žmonėms pasiūloma praktika su galimybe įsidarbinti. Studentai, tie, kurie baigė Lietuvoje universitetus, tikrai galimybės yra labai dabar didelis. Didelis dėl to, kad prasidėjo 14-20 metų naujos finansinės perspektyvos lėšų įsisavinimas. Šitas lėšų įsisavinimas reikalauja labai aukštos kompetencijos ir kvalifikacijos. Šiuo metu pasaulio konkurencija vyksta idėjose, inovacijose, naujose technologijose, naujų produktų kūrime. Tai čia yra naujų, kaip tik šitų žmonių vieta. Didžiausi Lietuvos universitetai kasmet išleidžia apie 3000 naujų kvalifikuotų specialistų papildančių darbo rinką. Vilniaus savivaldybė atleido veiklos nevykdančios taksi bendrovės Vilnius veža vadovą Beną Baltusį ir kaltina jį nekontroliavus įmonės buhalterinės apskaitos. Audito viena iš išvadų buvo, kad buhalterinė apskaita buvo vedama aplaidžiai ir įmonės vadovas šito nesukontroliavo. Vilniaus meras Remigijus Šimašius anksčiau teigė tikintis, jog savivaldybei pavyks sklandžiai pasitraukti iš jos kontroliuojamos taksi bendrovės Vilnius veža. Kauno rotušės aikštė atvykusius sutinka ypatingais kvapais. Prasidėjo maisto kultūros festivalis Skanaus. Pirmą kartą Lietuvoje vykstanti maisto gaminimo šventė intriguoja ne tik kulinarinėmis pramogomis, bet ir plačiu siūlomų valgių asortimentu – nuo cepelinų iki keptų vabzdžių. Pirmosios dienos vinimi tapo koldūnų valgymo čempionatas. Šiandien Kauno rotušės aikštėje verda ne tik aistros, bet ir koldūnai. Visi atvykę dalyviai galės savo jėgas išbandyti koldūnų valgymo čempionate po atvirų dangumi. Tačiau tai nėra vienintelė pramoga, kurią siūlo naujasis maisto populiarinimo festivalis Skanaus. Visi atvykę galės pasivaišinti pačiais įvairiausiais patiekalais – nuo cepelino iki keptų skerių. Nors svetur panašus festivaliai rengiami nuolat, Lietuvoje tokio pobūdžio renginys – pirmasis. Organizatoriai tikisi suteikti laikinai sostinį naują veidą. Renginys Kauno galėtų garsinti kaip gurmanų traukos centras. Geriau pasidairius Lietuvoje tokio šventės nėra buvę. Dėl to ir kilo mintis sukviesti įvairius maisto gamintojus, ūkininkus, produkcijos gamintojus, kurie galėtų tiesiog savo produkciją pristatyti. Ir pristatydami paaiškinti apie ją, paedukuoti žmonės. Vizija yra labai aiški. Tai Kaunas taps tuo centru, į kurį važiuos, nežinau, Pabaltijo ar bent jau rytų Europos maisto gurmanai. Nepalankios oro stichijos ir netikėtai prapliupęs dangus dalyviams nuotaikos nesugadino. Pačioje miesto širdyje Kauno rotušės aikštėje nuo pat ryto ant prekystalių puikuojasi įvairi Lietuvos gamintojų produkcija. Nuo uogų iki mėsos gaminių bei gausaus ūkininkų derliaus. Mes auginam visokias aliejines sėklas ir spaudžiam aliejukus. Tai linų, sėmenų, tradicinį, kanapių, laukinių linų. Galėtų būti daugiau. Turbūt žmonių gausa tai lemia oras. Bet tikimės, kad vakare po darbo čia apsilankys daugybė žmonių. Labai pagirtina, pirmą kartą dalyvaujame ir labai džiaugiamės esantys čia. Festivalyje ne tik plati maisto ir kulinarinių šedevrų įvairovė. Vienas iš renginio tikslų – garsiai kalbėti apie sveikos mitybos svarbą bei tinkamų produktų pasirinkimą. Renginio svečiai įsitikinę, jog persivalgymas itin dažna problema, todėl keisti įpročius būtina. Aš manau, iš viso Lietuvoje reiktų daugiau ir švenčių, ir tos kultūros maisto skatinimo, nes mes ryjam bet ką, ir aš ryju bet ką grįždamas iš naktinių koncertų, tai tas kultūros skatinimas bet kuriam padėtų galbūt valgyti taip, kad gražint savo organizmą, o ne tukinti jį. Kauno miesto savivaldybės ir Lietuvos žemės ūkio ministerijos organizuojamas maisto kultūros festivalis Skanaus vyks iki šeštadienio. Lankytojai laukiami Kauno rotušės aikštėje.
Toliau kitos naujienos, jas trumpai apžvelgs kolegė, žurnalistė Karolina Butrimė. Valstybinį anglų kalbos egzaminą laikė abiturientai sužinojo rezultatus. Žinių patikrinimo valstybinių lygių neišlaikė vos 0,3% jaunuolių, tai yra 3 laikiusieji iš 1000. Iš viso anglų kalbos žinias šiemet tikrinosi 21230 abiturientų. Nacionalinis egzaminų centras informuoja, jog šiemet buvo ir nemažai šimtukų, maksimalų įvertinimą gavo 5% mokinių, kai tuo tarpu pernai 2 kartus mažiau. Brandos egzamino organizavimo ir vykdymo tvarkos apraše numatyta, jog įvertinimo abejojantys laikiusieji apeliaciją savo mokyklos vadovui gali pateikti per 3 darbo dienas nuo egzaminų įvertinimų paskelbimo. Kauno policija ieško apsimetėlės gruodžio 12 dieną regitroje laikiusios praktinį vairavimo egzaminą už kitą žmogų. Egzaminuotojų įtarimų kilo tuo met, kai su abejoto ar vairuotojo pažymėjimo atėjusi atsijimti ir egzaminą laikiusioji mergina ta pati. Policija siekia nustatyti pilietę melagingai pateikusią duomenis. Atpažinusius nuotraukoje užfiksuotą žmogų, policija prašo pranešti nurodytais telefonų numeriais. Kauno Žalgiris pratęsė sutartį su vidurio polėjų Robertu Javtoku. 2 m 11 cm ūgio krepšininką ekipos ir galiai aikštelėje matys dar mažiausiai 1 metus. Sutartyje suma neatskleidžiama. Robertas Javtokas LKL čempionų klube žaidžia nuo 2011. Kitą sezoną Žalgirio gretose jam bus jau 5. Aukšta ūgis rungtynių metu vidutiniškai žaidžia 23 minutes, pelno po 6 taškus ir atkovoja 4 atšokusius kamulius. Tačiau kol kas sezoną Žalgirėje užbaigęs Javtokas gyvena artėjančio Europos čempionato nuotaikomis. Jis įtrauktas į išplėstinį Lietuvos rinktinės kandidatų sąrašą. Kauno botanikos sodas sulaukė ilgai tikėtos derliaus. Savo grožybės parodė 2 metus nežydėjęs bananas ir nakties karalienė vadinamas kaktusas. Botanikai tikina, jog iki šiol nematytų egzotinių augalų žiedai lankytojams yra didžiausia atrakcija. Kauno botanikos sode pražydo bananas, 2 metus nežydėjęs Azijos tropikų augalas priskiriama žolių rūšiai, šiemet nustebino pumpurų gausa ir žiedų dydžiu. Išbujojęs iki 13 metrų aukščio ir sveriantis beveik 0,5 tonos tapo sodo puošmena ir lankytojų traukos centru. Pas mus bananas pražydėjo pagaliau po 2 metų pertraukos, mes dėl to labai džiaugiamės ir tikimės, kad dabar, kai peržydės, suskaičiuosim 7-11 mėnesių priklausomai nuo pačio banano ir skinsime jo vaisius. Dabar užaugo, subrandins vaisius ir vėliau jisai nuruduos ir kris ir reikės jį nupjauti kaip ir bet kurią kitą žolę, tai šitą žolę, kaip matot, labai didelį aukščią. Kiek pasispirioja savo žiedus praskleidė ir kaktusas vadinamas nakties karalienė. Jo žydėjimo teko laukti ko ne 3 metus, o žiedų grožis nustebino net ir visko mačiusius botanikus. Grakščiai praskleidęs iš didžius baltus ir kvapnius lapelius kaktusas netikėtai pražydo naktį. Toks žydėjimo pobūdis išskirtinis tuo, kad jo sėklas išnešioti gali tik šikšnosparniai, kurie yra aktyvūs nakties metu. Šis kaktusas vadinamas nakties karalienė. Jo žiedai būna apie 30 cm skersmens, įspūdingi savo kvapu, balti, išsiskleidžia naktį ir žydi labai trumpai. Toks žydėjimo pobūdis šiam augalui reikalingas tam, kad jis priviliotų savo apdulkintojus šikšnosparnius būtent nakties metu. Jo grožis atsiskleidžia tik žydėjimo metu, bet žydėjimą sunku pastebėti, nes jis trumpas ir vyksta naktį. Nors bananas ir nakties karalienė šiuo metu lankytojus domina labiausiai, tačiau savo kvapu jos užgožia bijūnų laukas. Įpusėjus pirmajam vasaros mėnesiui botanikos sodas lūšta nuo bijūnų gausos, kurių čia yra beveik 300 rūšių. Bijūnai tai yra daugiametis augalas, žolinis augalas. Pagrindė čia mes bijūnyje turim būtent baltą žiedžio bijūno veislių galybę, beveik virš 235 veislės. Tai šiaip etnografinis augalas nuo seno mūsų darželiuose auginama, simbolizuoja ir ilgamžiškumą, ir garbę, ir turtą, ir be galo mylimas augalas, liaudiškai pinavijum vadinamas, šiaip bijūnių šeimos augalas pagal genties pavadinimą. Kauno botanikos sodas šiuo metu yra vienu didžiausių gėlynų Lietuvoje, kuris talpina daugiau nei 7000 įvairių gėlių ir augalų rūšių. Netrukus orai, ačiū, kad žiūrite ir laimingo savaitgalio. Savaitgalį šalyje bus lietingas, šeštadienį protarpiais lynos visą parą. Naktį termometrų stulpeliai Kaune ir Vilniuje rodys apie 10. Įdienojus pakils iki 19-20 laipsnių. Bus lengvas pietvakarių vėjas. Sekmadienį išliks panašūs gaiviai šilti ir lietingi orai.
Naktį oro temperatūra sieks 10-11 aukščiau nulio. Dieną didžiuosiuose miestuose laukiama apie 20-21 laipsnių šilumos.